Ką tu? Banglas. Aš iš tau banglas? Banglas, einam, banglas. Einam, apsikirpsiu. I don't know, man, just make me look sexy. Šį penktadienį aš nuo 7 iki 8 būsiu prisijungęs prie Omegres. Ir taigi prisijunkite ir jūs. Ir galėsime pabendrauti. Daugiau informacijos galėsite rasti mano Facebook'o poste. Fui. Sokai, ai da krenta. Burno.